Kamera pakišo. Nežinau, kas gerą padarė. Aš. Karolina. Ką į varlę šokusiu, ale ant svieto būsiu. Po šaukščiuką pripilsi bliuduką. Platu su kraštu, o gilu su dugnu. Ir gustytė užbaigs. Jei eidamas per lauką neši grėblį ant peties, tai laukas verkia. Mat, tu jį palieki nenugrėbstytą, jo neįvertini. Žemė kvepia grybais, smertis netoli. Žvengia kaip eržvilko dragantas. Iš pavadavimo apie eržvilką. Labai gražiai skaitys, mergaitės. Na, o dabar apie piršlybų papročius. Mums paskaitys, papasakos Gintarė. Na, aš paskaitysiu, nepapasakosiu. Vieną iš tokių įdomesnių galbūt papročių, kada, nu gal aš pradėsiu nuo pradžių. Užsakus bažnyčioje skelbdavo tris sekmadienius. Tų skelbimų žmonės klausydavo ausis ištempę, nes vieni pažinojo merginą, kiti pažinojo vaikiną. Kildavo kalbų ir apkalbų. Apkalbėti vedančius buvo kaip ir mada, o vestuvės savotiška pramoga ir tiems, kurie vestuvėse nedalyvavo. Jie mielai klausydavosi įvairiausių kalbų, o vestuvių dieną bėgdavo pasižiūrėti prie kelių ir į bažnyčią likokio vaidinimo. Būdavo atsitikimų, kad tėvams nesutinkant leisti merginos už patinkamo vaikino, vaikinas pavogdavo merginą iš tėvų namų. Ir viena iš moteriškių prisiminusi pasakojo, kad merginai Kriugelytei iš Naujininkų kaimo patiko vaikinas, bet tėvai neleido už jo tekėti. Sutartą vakarą vaikinas atvažiavė su piršliu ir kraitvežiais, sustojęs kaimynų kieme. Tą vakarą mergina tėvų namuose suruošė pašokimą ir pati šaukė, kad net dulkės rūko. Nejučiomis nubėgusi į klėtį, jį parodė laukiantiems kraitvežiams, ką imti ir nešti iš klėtės. O pati parbėgusi vėl šauko su visais. Griežikai, vaikai, žinot, kas yra tie griežikai? Gerai, aš susimoku, galvo griežikai. Va, va, į tą pusę. Taip, griežikai tai vadindavosi muzikantai. Taip, taip, Gabrielė, teisingai. Griežikai, žinodami, kas dedasi, ant trubos štre...